sakant, aš esu labai nustebęs, kad yra tokia nuostabi vieta. Ir kažkaip ir kalbėjom tarp savo kūrybinės grupės, kad tikrai reikia šią vietą populiarinti, nes yra nuostabi vieta, apie ją labai mažai žinoma, gal dėl to, kad neypatingai patogiai pasiekiama, gal kad kitoj Nemuno pusėje ir taip toliau. Nežinau, kodėl taip yra, bet 5 piliakalniai, nuostabus parkas, tikrai yra ką veikti, yra gražiai sutvarkyta aplinka, nuostabus žmonės. Labai paliko gerą, malonų įspūdį ir aš pats esu tikras, kad aš tai čia tikrai dar atvažiuosiu, bet jau su šeima ir vaikais.